Aktualus skambutis. Klausau. Labą dieną. Sveiki. Ar čia, tuoj pažiūrėsiu vardą, Aistė Šukšta? Aistė Šukšta. Šukšta. Taip, malonu. Mano vardas Audrius Nakas, aš skambinu iš tinklalapio ekspertai EU ir internetinės televizijos prie žias. Mes esame jau bendravę. Vieną kartą esam bendravę, taip, ir jūsų atstovė mūsų laidoje kalbėjo, bet aš dabar dėl kitko skambinu, aš jūs pamačiau vakar Panoramoje, jūs ten komentavote dezinformaciją. Taip, teisingai. Va, ir dabar taip pasidarė, nežinau, čia tyčia, netyčia, kas organizavo, bet čia minimas ekspertai EU portalas tame kontekste. Ir automatiškai po jūsų pranešimo jisai minimas va štai ir Kauno dienoje, turbūt ir kitur. Pacituosiu, sveikatos apsaugos ministerija kategoriškai paneigia tinklalapyje 3min.lt straipsnė, jeigu mokiniai nesitestuos, jų laukia skausminga mirtis. Minimas neva LRT radio laidoje sveikatos apsaugos ministro išsakytas mintis, kad vengiant reguliaraus testavimo grįžimas į mokyklas rudenį bus sudėtingas, tačiau turtingų tėvų vaikai galės mokytis be testų ir nuodingų skiepų. Šios informacijos šaltiniu nurodomas ekspertai EU portalas. Tai čia aš baigiu ir dabar nežinau, pasitarkime, ką čia būtų galima padaryti. Nieko panašaus šis portalas ekspertai EU neskelbė. Ta nuoroda, kuri yra ten kažkokiam tam 3 minučių straipsnėje, jinai nuveda į ekspertai EU portalą ir ten yra video su citata pono Dulkio iš Lietuvos ryto ir video su Vilniaus meru. Nieko panašaus ten neminima, kas parašyta pas jūs. Tai žinom, tai dėl to ir sakom, kad dezinformacija yra 3min, o ne ekspertai EU, o kad 3min naudojasi jūsų vardu. Taigi ir nesakoma, kad jūs, tai ir nesakoma, kad ekspertai EU pateikia klaidingą informaciją. Sakoma, kad 3min deda nuorodą į ekspertai EU. Žiūrėkit, aš kai perskaitau šitą, nežinodamas konteksto, aš suprantu, kad 3min paima dezinformaciją, ją išplatina, o šaltinis nurodomas ekspertai EU. Čia nėra nei vieno sakinio, kur būtų parašyta, kad ekspertai EU tokios informacijos neskelbė. Tai mano prašymas būtų labai paprastas. Jūs turite padaryti pranešimą ir arba labai aiškiai parašyti, kreipiantis visas žiniasklaidos priemonės, kurios tą paėmė, o paėmė turbūt daugelis, nes vienareikšmiškai galima suprasti, skaitant šitą tekstą, kad ekspertai EU portalas ir yra šitos dezinformacijos šaltinis, kurį išplatino 3 minutės. Tai čia būtų toksai prašymas. Nei vienas nesuprato taip. Nei nežinau. Vienas portalas ir nei vienas žmogus, kuris skambino ir klausė, nesuprato. Visi suprato, kad tai yra 3min portalas informacijos šaltinis. Beje, reportažas, apie kurį jūs kalbate, taip pat nurodo aiškiai, kad būtent 3min yra siejama su dezinformacija ir su, na kaip čia dabar, melagienomis. Kad vyksta aktyvi dezinformacijos kampanija, pripažįsta ir sveikatos apsaugos ministerija. Viename portale, kurį VSD sieja su Rusija, minimos neva LRT radijoje sveikatos apsaugos ministro Arūno Dulkio išsakytos mintys, kad vengiant reguliaraus testavimo grįžti mokyklas rudenį bus sudėtinga, tačiau turtingų tėvų vaikai galės mokytis be testų ir nuodingų skiepų. Tai melagiena. Stengiamės aktyviai reaguoti, pradedant nuo to, jog konstruojame žinutes taip, kad paneigtume melagingas žinias, bet to nuolatos raginame visuomenę pasikliauti patikrintais informacijos šaltiniais. Tada prirašykite šios informacijos šaltinį, jeigu žiūrite galutinai šaltinį, tai nurodykite Lietuvos rytą ir tą pačią LRT, nes mes rėmėmės jomis. Nurodom tą. Tai žiūrėkit, mes nenurodom nieko. Mes pasakėm, kad 3min. Yra dezinformacijos šaltinis. Nu, aš dar o jūs kreipkitės į 3min
ir paprašykit jų, kad išimtų iš jūsų, kad jie nurodytų šaltinį, ne ekspertai EU, iš kur jie ima, o nurodytų šaltinį Rytas ir LRT LT, jeigu tai. Nu, matot, aš tai tikrai nesiruošiu kreiptis į kažkokį 3 min, man tai nerūpi. Nu, tai žiūrėkit, žiūrėkit, mes pasitarkim, aš tiesiog labai geranoriškai jūs kreipiuosi. Aš skaitau dar kartą, ministerija 3 min, jeigu mokiniai nesitestuos, skausminga mirtis, tėveliai, nuodingi skiepai. Šios informacijos šaltinių nurodomas ekspertai EU. Dažniausiai skaitytojai net neskaito, kas ten toliau. Viskas aišku. Taigi, iš ekspertai EU paėmė tą dezinformaciją. Aš taip supratau. Aš tiesiog labai prašau jūsų savo pranešimu, kas yra labai lengva padaryti per 5 minutės, paneigti šitą arba parašyti labai aiškiai, kitaip nuteks pradėti visiškai beprasmiškus teisinius reikalus. Nes nežinau, kaip suprato jūsų, pasitarkit. Man atrodo, kad jo, gerai, atrodo, pasitarkit. Kad jūs neteisingai interpretuojat, bet jeigu mes būsim neteisingai. Interpretuoja mūsų žiūrovai ir skaitytojai ir turi būti labai aišku. Ir aš kreipiuosi jūsų prašymu. Jeigu taip nurodyta, mes negalim pasakyti, kad 3 min nurodo. Jeigu aš nurodysiu kažkokiame straipsnė, kažkokį šaltinį, sveikatos apsaugos ministerija ir jūsų pavardę, kad ponas Dulkys masturbuojasi savo kabinete, tai nereiškia, kad jūs ją paskelbėte, bet visi supras, kad tai jūs paskelbėte. Jūs puikiai suprantate, apie ką kalbu. Aš kreipiuosi į jūsų prašymą. Aš į jūs kreipiuosi, gerai, kaip ten jūsų suprato, aš kreipiuosi į jūsų suprašymu, kad jūs išimtumėt šitą informaciją ir informuotumėt, kad šios informacijos šaltinių nurodomas ekspertai EU portalas nieko bendro neturi su šita dezinformacija, kurią kažkas paskelbė. Nes šito nėra. Aš perskaitau tuos 2 sakinius ir aš daug toliau galiu neskaityti. Žiūrėkit, gal galim padaryti kitaip. Jūs atsiųskit mums, kad jūs neturite nieko bendro ir mes išsiplatinsim šitą. Galim. Padarom taip. Jūs atsiunčiat mums laišką, ar ne? Vat man galite atsiųsti dirusuotą, kad norime atkreipti dėmesį, jog mūsų ekspertai EU šaltinėje nėra tokios informacijos, kuri paskleista 3 min, nu taip toliau. Ir mes tada įsidėsim šitą. Gerai, jeigu jūs įsidėsit, tada padarysime tą krovę darbų ir taip yra, ką veikti. O, nu, mums irgi, tai, va, tai, žodžiu, bendras tikslas, gerai, ne? Gerai, padarysim tą ir atsiūsim, gerai. Gerai. Ačiū, iki.